Taigi sveiki visi sugrįžę į mūsų praktinę dalį. Dabar turėsime modeliuką Guodą ir atliks trenerė protokolą, būtent skirtą parengtą pagal odos tipą. Tai yra mišresnė, nejautri, nepigmentuota ir šiek tiek su mažytėmis raukšlytėmis, ar ne? Taip pat su modeliuku buvo nustatyta, ar ne, kad yra aknė šiek tiek dabar kamuoja, būtent po streso, nes buvo ganėtinai intensyvus stresas, tai aknė truputėlį išaktyvėjo, ar ne? Na ir šiandien atliksime procedūrą būtent su rūgštimis, kad kovotume su akne ir, kaip ir minėjau, truputėlį anti-agingu. Pasikalbėjom su modeliuku, kad prieš tai rūgštis paskutinį kartą buvo atliktos gruodžio mėnesį, tai iš tikrųjų tikrai galime daryti rūgštis. Na ir Guoda namuose taip pat naudoja nūno produktus. Tai yra į namų priežiūros krepšelį įvestas azelainas, taip pat lakto 10, kurį naudoja kasdien, tiek ryte, tiek vakare, kartais ampulytė ar ne, taip pat saklinceris kasdien, tai tikrai produktai yra naudojami irgi, kaip apsitarėme, jau 4 metus, nes Guoda pradėjo būtent su nūnu dirbti ir pati naudoti produktus, kada buvo įvežti į Lietuvą, tai maždaug prieš 4 metus. Taigi, galime pradėti, so we can start. Yes, perfect, thank you. So we'll start with the cleansing step, which is definitely in many cases where if you are not sure, always of course take a look at the protocol, but in this protocol it's also mentioned to use sea cleanser. Sea cleanser goes really for every skin type. Taigi pradėsime nuo pirmojo žingsnio, tai naudosime nuo C-cleanser. Ir C-cleanser, kaip ir trenerė sako, gali būti naudojamas tikrai visiems odos tipams. Ir C-cleanseris tinka tiek ryte, tiek vakare, nuvalyti tiek makiažą, tiek nešvarumus ir galime naudoti kasdien. So we need only like 1.5–2 centimeters of sea cleanser. Kai naudojame C-cleanser, mums nereikia jo daug išspausti, mes naudojame 1–1,5 centimetro tokį žirnelį. Tada suvilgome rankas su vandeniu ir būtent atsiranda tokios putos. Ir su jomis jau nuprausėme veidą. It's a great cleanser also to remove makeup. Sometimes we have to do a dual cleanse step, okay? Taigi C-cleanser tikrai yra labai puikus valiklis būtent makiažo nuvalymui ir galime naudoti arba vieną nuprausimą, arba netgi dvigubą. In her case, we'll probably do a second. Kadangi truputėlį yra makiažo, tai atliksime 2 valymus, ar ne? Because she's wearing a lot of makeup. Taip pat dar pačioje pradžioje nepaminėjau, irgi su Guoda aptarėme, kad tai yra hormoninė aknė. Tai būtent atliksime procedūrą, kuri tikrai pagelbės suvaldyti tai. Atliekame antrą nuvalymą. The second cleansing step. So history of acne, right? Which is under control on her face, but still she has some little acne lesions. Taigi trenerė sako, kad šiek tiek veiduko zonoje yra aknės spuogelių, tai bandysime sukontroliuoti juos. Nuvalome dar kartelį.
Gerai nuvalome visas zonas, tiek prie nosies, prie akių. The next step now is we prepare the skin with pre-peel conditioner. Taigi antrasis žingsnis, mes paruošiame odą su Nun pre-peel kondicionieriumi. I like to use gauze instead of cotton pads, so we don't lose too much product. Trenerė būtent šiam produktui mėgsta naudoti vadinamosius medicininius gaziukus, ne vatos diskelius, nes taip yra mažiau prarandama produkto. This product is the first step to prepare the skin, degrease the skin. Taigi matėte iš produkto, kad tai yra numeriukas pirmas, tai yra pirmasis žingsnis, būtent paruošti odą, nuriebalinti odą. Can also be used for extractions to disinfect. There's 20% alcohol or ethanol in there. Taip pat šis produktas gali būti naudojamas ir kaip dezinfekcijai, ar ne, nes yra 20% alkoholio koncentracija. Gerai jaučiatės? You see, sometimes it's still necessary after dual cleanse to go over it. I'm going to include the neck because we'll also do the peel on your neck for anti-aging. Nuvalome ir kaklą, nes kaklui taip pat bus atlikta procedūra, anti-agingui taip pat skirta. So now we use PP 20. Dabar naudosime Pupil 20. And this is the nano-constructed gel. Tai yra nanokonstrukcinis gelis. And if you look inside, it's a thick jelly consistence, which is a little bit caramel color. Kai pažiūrime į konsistenciją, tai atrodo kaip gelinė ar ne konsistencija, atrodo truputėlį kaip karamelė. Ir taip pat ir iš spalvos. It also smells a little bit like caramel coffee. Do you agree? Yes. Ir taip pat kvapas truputėlį atrodo kaip karamelės ir kavos. So actually it does not smell like caramel. Trenerė sako, iš tikrųjų tai nekvepia kaip karamelė. But this is a little trick for you. Unfortunately, pyruvic acid has a strong smell. Bet iš tikrųjų yra toks truputėlį psichologinis triukas jums, nes iš tikrųjų piruvinė rūgštis tikrai turi labai intensyvų kvapą. Ir kai yra pasakoma, kad tai yra karamelė, tai ir klientas sutinka, kad tai kvepia kaip karamelė. Did you explain it? So we need 2 tips of the spatula for a full face treatment. 1, 2, 3. Okay. Taigi matote, kad trenerė paėmė 3 kartus, ar ne, su mentele. Tai toks kiekis būtent yra reikalingas veido zonai. So I put this in my hand. It's important to wear gloves when you do this procedure. Labai svarbu yra naudoti pirštinės, kai yra atliekama ši procedūra būtent su šia rūgštimi. And with the temperature of your skin, when you put it between your hands and you rub it a little bit, it dissolves and becomes more liquid. Ir matote, kai ši rūgštis patenka ant rankų, ar ne, vis tiek tai yra kūno temperatūra. Ir kai mes truputėlį pavilgome rankose, tai ji ištirpsta ir tampa skista rūgštimi. But it's not as liquid, so you cannot do like a massage with it. Once it's fully dissolved, there's no more pieces, you just tap it into the skin. Kai visiškai ištirpsta ši rūgštis, jūs neturėtumėte su šia rūgštimi atlikti masažo, ar ne, jūs tiesiog tapšnojamaisiais judesiais paskirstote visoje veido zonoje. So tapping it, because it's very sticky and absorbs immediately into the skin. When I tap it, I can make sure I apply it evenly all over the face. Jūs turite greitai dirbti su šia rūgštimi, nes ji truputėlį yra tokia lipni, bet pakankamai greitai skverbiasi į odą ir dėl to mes negalime jos masažuoti, mes tiesiog tokiais paspaudimais nestipriais būtent paskirstome odą visoje veido zonoje. We have to watch the time. Okay. So in her case, because she's already used to peels and also she's using acid, lactic acid at home,
she's more resistant, she's not sensitive, we can leave it up to 10 minutes on her skin. Taigi, kadangi oda tikrai yra pripratusi prie rūgščių ar ne, taip pat nūno produktai yra naudojami namuose, tai ir kadangi oda nėra labai jautri, tai mes šią rūgštį galime būtent šiuo atveju palikti iki 10 minučių. So, and we always ask and check on our patient in between how she feels. Visada turime paklausti savo paciento, kaip jis jaučiasi, tai kaip jaučiatės. Viskas gerai, tai vienintelė vieta, kur yra įskirdusi odontologą, jinai šiek tiek graužia, tai yra po lūpą, bet viskas, kaip ir daugiau nieko nejaučiu. Everything okay, but here in this side it's a little tingling. Okay. Bet But viskas it's gerai. okay? Yeah. On a it's scala? arthrodontist. Okay. Yeah. On a scala from 1 to 10, how much tingles it if 1 is 2-3. nothing and 10 is extreme? It's 2-3. Okay. 2-3 balai iš 10, kad truputėlį yra perštėjimas būtent lūpų kamputyje, nes yra įskilimas. Try to use the scala grade to understand how severe the discomfort of your patient is, because if it's really discomfortable, you should neutralize it. Visada, žinoma, paklauskite savo paciento, kokia yra skalė ar ne, koks yra balas, nes jeigu tai yra aukštas, tai iškart turėtumėte neutralizuoti rūgštį. It's not supposed to be uncomfortable. Ši rūgštis neturėtų sukelti labai didelio diskomforto. Patients, in very rare cases, like she's resistant, she doesn't turn red at all. As you see, it is already shrinking her pores. Taigi, kaip matome, pas odą tikrai nėra jautri oda, tikrai nėra paraudimų, tai šiuo atžvilgiu mes dar neutralizuosime rūgšties ir netgi trenerė sako, netgi matome, kaip poros šiek tiek susitraukia. It's amazing for pore refinement, this period. Tai tikrai yra nuostabi rūgštis, būtent kai norime padirbėti su atviromis poromis, kad jas uždaryti. Yeah. How does her neck feel? Kaip kaklas jaučiasi? Nieko nejaučiu. So a neck is usually very sensitive, as you see. It's perfect also for the neck. Taigi ir kaklui tai yra labai tinkama rūgštis, nes kaklas dažniausiai yra truputėlį jautresnė zona, ar ne, bet oda sako, kad visiškai jokio diskomforto nejaučia, tai tikrai anti-agingui labai tinkama yra rūgštis. So how many minutes do we have? It's 3 minutes. Yeah. So basically, in many cases with pyruvic peel, if patients have some redness, while the peel is working on the skin, the redness appears. Dažnu atveju, jeigu veidukas yra šiek tiek paraudęs ir uždedame piruvinės rūgšties, netgi tas raudonumas iškart dingsta. But when we neutralize the acid, unfortunately the redness comes back. Bet kai neutralizuojame piruvinę rūgštį, dėja, bet raudonis dažniausiai grįžta, ar ne? Nes kai neutralizuojame, ši rūgštis truputėlį veidas, ar ne, gaunasi toks raudonesnis. Kai laikome rūgštį, tai jis truputėlį pašviesėja. But if you do a series of it, as more you do it, as better the skin will become, the quality, but also inflammation will be suppressed, because pyruvic is also anti-inflammatory. Bet žinoma, kai yra atliekami protokolai, kai yra atliekami 2-3 seansai, tai oda tikrai pripranta prie piruvinės rūgšties ir netgi ta uždegiminė tokia oda, kai būna, tai piruvinė rūgštis būtent padeda kovoti su tuo, nes papil 20 taip pat yra skirta ir prieš uždegimiškai veikianti. Kaip jaučiatės? Gerai, nieko nejaučiu. Iš vis dabar. Taip, tai gerai, visiškai tai nulis. Realiai jo. It's 0 for now. Okay, good. It's 5 minutes. So you can actually do also a session of pyruvic peels. This is out of the protocol guide, okay? But if you like, for safety reasons, we did not put it into the protocol guide, but if you're experienced and you get a better understanding on how these peels work, you could also do a session of only pyruvic peels, and you can do the next time on her PP40
we can also increase the strength. Žinoma, visada turime žiūrėti pagal savo pacientą. Dažniausiai nuo piruvinės rūgšties trenerė nerekomenduoja pradėti, bet jeigu matome, kad pacientas tikrai yra nejautrios odos ar ne, jeigu prieš tai yra atliktos tam tikros rūgštys, tai galime po truputėlį įvedinėti piruvinę rūgštį. Ir pavyzdžiui, jeigu puoda ateitų dabar ar ne į antrą sesiją, mes netgi galėtume daryti su piruvinė rūgštimi 40%. Nes matome, kad į piruvį 20 tikrai labai gerai reaguoja. The area around the nose and the mouth, like the periorbital area, is the most sensitive. So this is the area where I apply the peel the last. Sometimes I apply it all over and wait 4 or 5 minutes, and then I apply it around this area for the last few minutes only. Taigi trenerė sako, kad apie lūpas ir prie nosytės, ar ne, ypatingai nosies sparnelių vadinamųjų zonos yra jautriausios. Ir kartais trenerė netgi daro taip, kad jeigu ilgiau yra išlaikoma rūgštis, tai pirmiausia rūgštį aplikuoja ant veido, bet palieka būtent zoną apie lūpas ir prie nosies, o po to po 5 minučių yra uždedama rūgštis būtent toje zonoje ir tada palaikoma apie 2-3 minutės, nes tai yra jautriausios zonos. So again, if someone is very sensitive in the periorbital area, I apply the peel only for the last few minutes. Taigi jautriausioms zonoms trenerė piruvinę rūgštį laiko apie 2-3 minutės. It's 7 minutes. I'm getting ready to neutralize. Taigi trenerė ruošiasi kitam žingsniui, neutralizuosime rūgštį. Kaip jaučiatės? Gerai, nieko nejaučiu visai. Visiškai nieko Šiek tiek tas gal įskirdimas, kur yra ten 1 balas, bet maksimaliai 1. Lūpų kamputyje, kur yra šiek tiek įskirdimas, tai apie 1 balą, bet tikrai nėra didelio diskomforto. It's 1 in here, but overall it's everything fine. Perfect, just good. 1 is okay. Powder inside, because these sometimes are difficult to put on. Okay, so now we need peel neutralizer. Taigi atliekame trečią žingsnį, naudojame rūgšties neutralizatorių, peel neutralizer. So it's sodium bicarbonate inside. Sodium bicarbonate. Taigi yra sodium dikarbonatas viduje. With derm shield also. Ir su derm shield technologija. Okay, and I use these little jars. Trenerė mėgsta neutralizatoriui naudoti būtent tuos mažyčius indelius. And I apply with a brush. Ir yra naudojamas teptukas. But you can also use gauze if you like this better. Bet jūs taip pat galite naudoti ir gaziuką, jeigu jums taip yra patogiau. So I start applying on the forehead. Pradedame neutralizuoti kaktos srityje. This can feel a little tingling and itching now for her. You see the foam. Galite šiek tiek pradėti jausti dirginimą. Neutralizing the acids. Ir matote, kur trenerė užtepa, ten atsiranda šiek tiek tokios kaip putos, tai reiškia, kad yra neutralizuojama rūgštis. Kaip jaučiatės? Kaip teda. How does she feel? It's like comfortable tingling. Okay. So she likes it, huh? Yeah. See, when we see this foaming, we see that the acid is actually working. Taigi matome, kai yra būtent neutralizatorius putų pavidalu, tai matome, kad tikrai yra neutralizuojama rūgštis. Pirmiausia, užtepame veido zonoje, tada kaklo zonoje. Matome, kadangi truputėlį dar putoja, tai matome, kad dar liko šiek tiek rūgšties. Šiek tiek jaučiasi ties nosies kampučiais, bet irgi nestipriai. Kiek balų duotumėt?
It's too free in your nose. Okay, that's normal. The nose area, as I said, is the most sensitive. And then I use a little bit in my hands and massage it really well to make sure everything is neutralized for like half a minute. Likutį trenerė įsipylė į rankas ar ne ir atlieka masažą su neutralizatoriumi apie 1,5 minutės tam, kad tikrai visur būtų labai gerai neutralizuota rūgštis. Ilona, mes turime čia? Galim vandenuką pakeisti. Turite klausimų gal? Klauskite. Gal norit produktą pažiūrėti, kokią konsistenciją ar ciklinserį, pavyzdžiui? Kas nedirba, atrodo produktai. Now I just removed the debris of the neutralizer and the acids with water and wet cloth. Taigi dabar su drėgnomis šluostėmis nuvalome veidą, nuvalome neutralizatorių. This is not makeup, this is the pyruvic acid. Matote, kad ant šluosčių šiek tiek yra, kaip atrodo, kaip make-upas ar ne, nuvalytas, bet tai yra pupil, būtent tokia spalva ir tai yra rūgšties likučiai. How is she feeling? Gerai jaučiatės? Gerai. Kiek valų? Nulis. It's 0. Wonderful. Wonderful. So now we will use the Triple MCH machine with this acne control ampule. Dabar sekantis žingsnis bus atliekama procedūra su Triple MCH aparatu ir naudosime žalią ampulę, tai yra akno ampulė. I'm using on her acne ampule because she's acne prone skin, oily skin. She still has a few breakouts, so she will benefit from the sebum regulating antimicrobial ingredients and anti-inflammatory also. Taigi akno ampulė yra pasirinkta todėl, kad odos atveju tai yra pats tinkamiausias variantas, nes tai yra veikiantis prieš uždegimiškai, taip pat reguliuoja sebumą ir žinoma nuramina odą ir būtent kovoja su aknės pogeliais. Of course, depending on skin type and protocol, sometimes instead of acne ampule we have hydra, chyme ampule or lift and white. Žinoma, visada pasirenkame pagal savo pacientą. Kartais galime pasirinkti, ar ne, jeigu trūksta drėgmės, tai mėlyną ampulytę, tai yra hidrokalmingo ampulytę, arba pavyzdžiui lift and whitening, tai būtų su peptidais. The lift and white ampules, there's something I want to add to it. Thank you. It is important to use peptides on a regular basis. Taigi, dėl lift and whitening ampulyčių tai yra labai svarbu, kad peptidai būtų naudojami kasdien praktiškai. So any form of peptides only work if they accumulate in the skin and therefore they need to be used for a longer period of time, minimum 4 to 6 weeks on a daily basis to be effective. Kad visiškai veiktų peptidai, nesvarbu ar ne iš kokios konsistencijos, iš kokio produkto, peptidai turi būti naudojami rutiniškai, ar ne, turėtų būti naudojami kiekvieną dieną ir turėtų būti naudojami 4-6 savaitės, kad jie jau po truputėlį pradėtų savo rezultatą suteikti. So one lift and whitening ampule is not going to be enough. The patient should also use the ampules at home as a regimen treatment and also maybe additionally our in-depth filler, serum and cream. Taigi, žinoma, jeigu atliksime su aparatu ar ne, arba įmasažuosime lift and whitening ampulę vieną kartą, tai tikrai didelio rezultato nereikėtų tikėtis. Tada klientui yra būtina paskirti į namus ID filler serumą, arba kremą, arba abu, aišku, jeigu galimybės leidžia, ir taip pat ampulytės naudoti namuose kiekvieną dieną. So the Triple MCH machine has basically 3 treatments in one.
Taigi Triple MCH aparatas iš naujo turi 3 būtent procedūras viename aparate. I'm using the Triple MCH now to infiltrate the ampule, the acno ampule. Ir mes naudojame šiandien Triple MCH būtent ampulės suvedimui. But I will start with a heat program. This has a special heat program to increase the blood circulation, blood flow in the skin, to open up the pores. Taigi, kai norime pradėti darbą su aparatu, mes pirmiausiai turime pradėti su šildymo funkcija. Ir būtent šildymo funkcija yra reikalinga tam, kad mes paskatintume mikrocirkuliaciją, taip pat limfotakos sistemą ir kad pradėtų veikti būtent ląstelės lygmenyje, ląstelės membranų porų atsivėrimas. And therefore I use thermogel together because thermogel additionally also warms up the skin. Ir būtent šiam žingsniui yra pasirinktas termogelis. Tai termogelis yra taip pat šildantis dėl savo sudėties ir termogelis yra būtent tam ir skirtas, kad sušildytume odą. And it gives us a great gliding effect because that's what we need together with the Triple MCH. Ir žinoma, dirbant su aparatu, su šiuo antgaliu mums reikalingas yra geras slindimas odos, tai termogelis taip pat tą suteikia. We don't work really on the neck, we can work on the décolleté also, but the neck we should be careful only on the side because of the thyroid. Taigi su aparatu mes neturėtume dirbti kaklo centrinėje zonoje dėl skydliaukės. Galime dirbti dekoltė, kaklo šonuose ir veido zonoje, bet niekada kaklo centre, būtent skydliaukės zonoje. So this heating program is also a great alternative to a steamer to do extractions. Taip pat šis šildymo žingsnis, taip su aparatu, taip pat labai gerai būtent atveria poras ar ne, ir netgi mechaniniam valymui labai padėtų. So the heating program will start immediately when I turn on the machine. I set it now on 40 degrees, so she should feel the heat immediately and it should be very comfortable, like a hot stone massage. Taigi, kai trenerė pradėjo dirbti su aparatu, tai kai tik prilietė prie odos antgalį, prasidėjo kaitinimas ir trenerė nustatė 40 laipsnių šilumą. Tai kaip jaučiatės? Labai gerai. Labai gerai jaučiasi modelis, šilta, it's comfortable, warm. Okay, very good. We can also go over bony areas, no problem, because we're not using yet electricity. Kadangi tai yra tik šildymo etapas pirmasis, tai galime eiti ir lūpų zonoje, galime ir kaktoje, skruostuose ar ne, kadangi tai dar nėra elektroporacijos žingsnis. The treatment now is set on a short treatment, so I use it for 5 minutes. In a long treatment, I would go with the heating program also for 9 or 10 minutes. Kadangi tai yra demonstracinė procedūra, tai šiandien mes renkamės šiek tiek trumpesnį protokolą, tai šildymas vyks apie 5 minutės. It really depends on how much time I have, but a minimum should be 5 minutes. Minimum turėtumėte dirbti šitame žingsnyje 5 minutės. We can do also the neck muscle on the side to, sometimes people have like a stiff muscle here. You can also massage the trapezius on your shoulders. Really Taigi, nice. kaip ir minėjau anksčiau, kaklo šonuose galime dirbti. Taip pat, jeigu klientas yra įsitempęs, jeigu yra jaučiama įtampa pečių juostoje, tai labai gerai atpalaiduojantis yra būtent žingsnis. But try to avoid the center of the neck because of the thyroid. Ir dar kartelį užakcentuojame, kad negalite dirbti su aparatu kaklo centrinėje zonoje dėl skydliaukės. So we have 2.5 more minutes to go and then the machine automatically stops. Praėjo 2,5 minutės ir tiek pat dar liko ir tada mašina automatiškai sustos. Kaip jaučiatės? This machine actually comes from the medical field. Šis aparatas iš tikrųjų buvo sukurtas dėl medicininių netgi būtent
galimybių ir panaudojimo. It's medexy.lt stimulation. Tai yra vadinamoji elektroporacija, ar ne? And this machine works on 10 kilohertz. Šis aparatas dirba 10 kHz dažniu. Cosmetic devices usually work only on 5. Kosmetologiniai aparatai dažniausiai yra nustatyti tik ant 5. And this machine or this technology has actually won also a Nobel Prize. Sorry, again? They have won a Nobel Prize. This technology has won a Šis Nobel aparatas netgi turi laimėjęs Nobelio prizą. Coming from the medicine, it's been used for patients that have with bad healing properties or certain diseases where the skin doesn't heal anymore or the blood vessels are atrophy of capillaries and veins. They cannot inject medicine, so they have to topically infiltrate the medicine. Taigi šis aparatas buvo sukurtas dėl medicininių panaudojimų, kaip ir minėjau, nes buvo pacientų ir yra pacientų, kuriems vaistai ir aktyviosios medžiagos negali būti suvedamos injekciniu būdu. Taip pat, kai tikrai yra jautrumas ar ne ir skausmas arba žaizdos negerai gyja, tai šis aparatas ir šis metodas yra panaudojamas būtent netgi tokiems pacientams ir būtent aktyviųjų medžiagų suvedimui elektroporacijos būdu. So after this, which is going to be finished in a few seconds, we go into the Cryo Program. Po šio žingsnio, po širdimo žingsnio, mes nustatysime aparate Cryo žingsnį, šaldymą. Where we switch the temperature from 40 degrees Celsius to -20. Kai temperatūra pasikeis nuo 40 laipsnių šilumos dabar esančios iki -20. And so I'm setting my machine now on -20. Dabar nustatome parametrus iki -20. The pulse here, because of the green ampule, stays on minus. Kadangi žalia ampulė yra minus įkrauta. Because the ampule is charged positive. The molecules in this ampule, the ingredients, are charged positive, so we need to set the machine on minus to help to close the electrical circuit. Atsiprašau, kadangi žalia ampulė yra įkrauta plus, ar ne, tai mes mašiną turime nustatyti minus, kad būtų skirtingas įkrovimas. Ir tada, kai yra pliusas ir minusas, tai mes uždarome elektros grandinę ir aktyviosios medžiagos yra intensyviau suvedamos į ląsteles. Hypocalm and lift and white, they are negatively charged, so we need to set the machine on plus on the mode setting. Kitos dvi ampulytės, tai lift ir hydro, yra būtent minus įkrautos ir tada mes mašiną turime nustatyti kaip pliusą. If you use ampules from other companies, please contact the manufacturer and ask about the molecule charges in the product. Kai naudojate kitų ar ne nemūno ampulytės, tai būtinai išsiaiškinkite, koks yra įkrovimas būtent tirpalo. And we need electrodes. Who produces products and the companies should know how the products are charged. Taigi visada kompanijos turi žinoti, kaip yra įkrauta tam tikras produktas. So now, when I use the cryo, I will also use the electroporation. So I'm going to add or apply, can I have the spray one more time? I'm going to also apply this electrode. Wait a minute, this is all messy. Okay. Taigi, kai yra naudojamas Cryo žingsnis, mes turime naudoti elektrodą būtinai ant kūno uždėti.
kad mes uždarytume elektros grandinę ir kad vyktų elektroporacija. When I do the electroporation, I put the intensity settings now on 35 for the start, especially when I work on bony areas, forehead, jawbone, okay? Visada, kai pradedame dirbti su krioterapijos būtent žingsniu, mes turime nustatyti intensyvumą. Ir dabar trenerė pasirinks intensyvumą 35 ir žiūrėsime, kaip mūsų modelis reaguoja. Tai pradėsime nuo kaktos ir nuo smakro zonos, nes tai yra jautriausios zonos. And then I can increase the intensity once she also gets used to this feeling up to 45 and 65 depending on patient. Everyone reacts differently to the electricity. Visada turime klausti savo kliento, ar ne, kaip jis jaučia būtent virpesius, ar ne, ar tai jam yra nemalonu, ar tai yra per stipru, ar per silpnai. Ir kai yra priprantama, ar ne, prie tam tikro intensyvumo, mes netgi galime pakelti jį. Tai yra tikrai skirtingi atvejai ir intensyvumas gali skirtis nuo 30 iki 60 ir daugiau. Tikrai kiekvienas skirtingai jaučia elektros virpesius. I'm removing thermogel now. Dabar nuvalome termogelį. Just with water and wet cloth. Su vandeniu. Making sure we remove everything and then we apply the ampule. Tikrai užtikriname, kad nuvalytume viską ir tada naudosime ampulę. We use for the Cryo Electroporation treatment half of the ampule in one treatment. Būtent šiame žingsnyje turėtume sunaudoti apie pusę ampulytės. Make sure you apply a lot. We need a good gliding effect when we do this treatment. Tikrai nepagailėkite ampulės, nes turi būti labai geras slydimas, kad būtų visur po tolygiai išskirstyta. And you will see a lot of it will be penetrating. Actually, this technology is able to absorb 80% of the actives inside of the skin, are actually inside of the cell membrane. The cell membrane through this electroporation will open up for milliseconds and absorb all the active ingredients. Taigi, kai naudojame šį žingsnį, kai naudojame Triple MCH aparatą, tai ampulytės aktyviai ingredientai yra pasisavinami 80–90% geriau. Ir kodėl taip yra? Todėl, kad kai yra atliekama būtent elektroporacija, tai ląstelės laikinosios membranos poros atsiveria ir tada per tam tikras kelias milisekundės aktyviosios medžiagos patenka į ląstelę. Tai mes turime tikrai labai gerą rezultatą būtent aktyviųjų medžiagų įvedimui. Okay, I start with 35. Pradedame intensyvumu 35, kaip jaučiatės. I ask my patient if she can feel the electricity. Ar jaučiate? Jaučiu prie dantų. It's here in this zone, a little. Okay, is it uncomfortable? Ar never? Šiek tiek. Yes, a little bit. Okay, I'm going to reduce it to 30. She's more Mes sensitive. pradėjome nuo 35 ir guoda šiek tiek jaučia elektroninę ties dantukų zona, tai truputėlį sumažiname iki 30. So this treatment is not supposed to create or cause uncomfort. It should be comfortable for the patient, okay? Tikrai visada, kai dirbate su aparatu, klauskite, kaip jaučiasi pacientas. Okay. She's even more sensitive. Guodai tikrai yra. So I will go down on 25. We'll see now. What about now? It's better? Yeah. Do you feel the cold? Yeah. Tikrai neturi būti diskomforto jausmo. Visada klausykitės, klauskite būtent paciento, kaip jaučiasi. And you work fast in the beginning. The first few minutes you work really fast, especially on the bony area, forehead. It's not a massage, okay? It's not a relaxing treatment. We need to work fast because if we work slow, it's more uncomfortable for her. Visada būtent šiame žingsnėje dirbkite greitai, nes tai nėra masažas, tai neturi būti malonus ar ne pojūtis. Mes norime kuo intensyviau suvesti aktyviąją medžiagą, tai turime dirbti greitai ir kad nebūtų nemalonu ir šalta, nes tai yra -20 laipsnių.
And again, this is working in milliseconds, microseconds. The membrane opens and absorbs the ingredients in microseconds. Taigi dar kartelį pakartosime, kad aktyviosios medžiagos prasiskverbia per kelias milisekundės, tai tikrai labai greitai, bet pasisavinamas yra procentas tikrai labai didelis, tai kaip ir trenerė sakė, 80-90% daugiau. Do you feel still the electricity? No. Make sure when you do this treatment you don't touch your patient to not cut the electrical circuit. Kai atliekate šį žingsnį, kadangi yra prilipdytas elektrodas ar ne prie paciento, tai pasistengkite neliesti paciento rankomis, nes tada galite sutrikdyti elektros grandinės. If the patient doesn't feel the electricity anymore, it can actually increase now the intensity. It will be more effective, of course. Jeigu pacientas priprato prie intensyvumo, jūs galite šiek tiek pakelti. Now I go back on 30. Maybe she's used to it now. Let's see. Dabar padidinome 5, tai yra 30 intensyvumas. How do you feel? Good. It's not bad anymore? No. Matome, kad mūsų modeliukas priprato, tai dabar, kaip truputėlį padidinome intensyvumą, nebėra jaučiamas diskomfortas. Jaučiu tik malonų tokį šaldymą. It's a little cold, but it's not Malonus. it's comfortable. Yeah. Okay, she doesn't feel the electricity in the forehead anymore? No. Very good. Nebejaučia intensyvumo tokio stipraus, netgi kaktos zonoje. You can even lie here next to the nose. Actually, half of the ampule is almost on her skin, and we just continue infiltrating the ingredients. Taip pat nepamirštame ir nosies ar ne zonos, beveik jau pusę ampulytės trenerė išnaudojo, tai tikrai pasistengėme, kad visur gerai apeitume visas zonas. You can also increase even up to 65 if the patient can tolerate the intensity of electricity. Jeigu pacientas gerai toleruoja intensyvumą elektros srovės ar ne, tai galime pakelti netgi iki 65. Dabar mes turime 30 intensyvumą. Tai tikrai kiekvienas pacientas yra skirtingas ir pagal jį reikia nustatyti tą intensyvumą. It's recommended to take jewelries off, but if she has earrings like this, it's not a problem. Visada paprašome, kad papuošalai būtų nuimti, ypatingai jeigu tai yra grandinėlė, bet šiuo atveju mes turim mažyčius auskariukus, tai tikrai ne problema, nes ausų zonoje nėra atliekama. If she would have implants in her face, those areas they feel the electricity also more, but it's also not a contraindication. Jeigu būtų implantų ar ne, tai tikrai jautriau būtų I'm going to toje go for the zonoje. last minute a little stronger. I go up onto 40 now, okay? Truputėlį padidiname intensyvumą, kaip jaučiatės. How do you feel? Šiek tiek jaučiu kaktoj. It's a little discomfort in forehead. Bet apatinė veido daly tai nieko nejaučiu. Here it's nothing. But can she tolerate it on the Yes. forehead? Yes. Okay, good. Taigi padidinome intensyvumą iki 40, tai truputėlį kaktos zonoje yra jaučiama, bet apatinėje veido dalyje jokio diskomforto nėra. Ten more seconds. 10 sekundžių liko. Ir viskas. I'm going to spray on that one. So I We have remove. one question. Yes. It's question about plus and minus. So this acne ampulla is plus, and we have to work in minus, yes? Yes. So lift and whitening is minus.
So we have to work in plus. Yes, And hypercrime also. Okay. Taigi, akno ampulytė vienintelė yra įgauta pliusas, tai mes turime su aparatu dirbti su nuliu susitavimu. Kitos dvi ampulytės yra minusai, tai mes turime su aparatu dirbti su pliusu susitavimu. Now I apply medically mask. Taigi dabar kitas žingsnis, mes uždėsime medically kaukę. Of course, because there's clay inside, we don't kaolin. This becomes a little dry, and I don't apply this mask around the eyes. Kadangi tai yra medically kaukė ir ji yra vadinama kaip molio kaukė, ar ne? Tai mes, aišku, jos nedėsime labai arti akių. I could apply around the eyes maybe the Cryo Lift mask. Arčiausiai akių mes galime tepti Cryo Lift mask. This is antiseptic, antibacterial, regulates sebum. Taigi ši kaukė yra labai gerai aknės pažeistai odai, nes ji yra veikianti antibakteriškai, reguliuoja sebumą, uždegimą. To change something? Not yet, it's okay, thank you. I put a little bit of Cryo Lift mask on my fingers. Truputėlį naudojame ir Cryo Lift kaukės. And then I just apply it around her eyes. Ir Cryo Lift kaukę trenerė užtepa arčiau akių, tai akių zonoje. Okay. Ir viršutiniame voke taip pat. And this stays on the skin for 10-15 minutes, minimum 10 minutes should be staying on the skin. Taigi kaukę turėtumėte laikyti 10-15 minučių, mažiausiai 10 minučių. When I remove this, what I also can do, she has a couple of breakouts. I can use S-peel. Kai nuvalysime kaukę, mes ant tam tikrų vietų, tai ant tų vietų, kuriuose yra spogeliai, būtent lokaliai naudosime S-peel. I can use it locally with a cotton Q-tip. Mes, kadangi naudojame rūgštį lokaliai, tai naudojame ausų krapštuką geriausiai. I can also, this is out of protocol book, apply because her skin is so resistant, apply a full layer of S-peel and send her home like this. Šiuo atveju netgi galėtume visą sluoksnį ant viso veido zonos uždėti salicilo rūgšties. Tai tikrai kiekvienu atveju priklauso, nes kadangi Guodos oda nėra jautri, ar ne, tai galėtume netgi nelokaliai dėti. Guoda said that we can use for all face, if it's okay. If she wants to, yes. Yes. Okay. Taigi naudosime salicilo rūgštį visam veidui, ne tik lokaliuose zonose. What I also do after this mask, finish the absorbent penetration time, I use a wet cloth and I moist it, okay, and then I apply it, if she's not claustrophobic, onto the entire face, and then I keep it on there for just like half a minute so the mask can get moist again, and it's easier to remove it instead of rubbing the face. Kadangi tai yra kaip molio kaukė, ar ne, medically būtent kaukė, tai kai ji yra išlaikoma 10-15 minučių, tai ji truputėlį išdžiūsta, ar ne, ir tada yra ganėtinai sunku ją nuvalyti. Bet ką trenerė rekomenduoja, tai jeigu pacientas nėra klaustrofobiškas, ar ne, neturi klaustrofobijos, tai mes uždedame drėgną šluostę, ar ne, ir
palaikome apie 1,5 minutės, tada kaukė šiek tiek pasidaro tokia drėgnesnės konsistencijos ir jos nereikia gremžti nuo veido. Tai toks truputėlį kaip tipsas, ar ne, kaip lengviau nuvalyti kaukę. So there's this retail size of ampules where you have 3 ampules, right? Taigi, kaip žinote, kad ampulės yra tiek profesionalaus dydžio, tai yra 10 ampulyčių, bet taip pat turime ir klientinės, ar ne, tai 3 ampulytės. So a 3 ampules home treatment would be a 3-week treatment. 1 ampule will last for 1 week. Taigi, kai yra 3 ampulytės, tai maždaug 3 ampulių turėtų užtekti apie 3 savaitės, nes viena ampulytė yra skirta vienai savaitei turėtų užtekti. So if you sell a session of treatments where your patient comes back every 2 weeks, it's good to give them the ampules so that during the home care she can use the ampule at home every day, and then after 2 weeks used daily twice, okay? After 2 weeks she comes back and we do another session with peel, mesoporation, and that's So the best one effect. ample is for 1 week or 2 for weeks. 2? For 2 weeks. Mm-hmm. Taip, tai truputėlį gal suklaidinau jūs, kad viena ampulytė yra skirta 2 savaitėms naudojimo, jeigu naudojate ryte ir vakare. Tai yra labai gerai toks dalykas, kad kai atliekate rūgštinę ar ne procedūrą, paskiriate namuose vieną ampulytę ir tada yra užrašoma procedūra ar ne po 2-3 savaičių, tai tos ampulytės turėtų pilnai užtekti priežiūrai namuose. So once you We have a question. Ką skirtų namie naudoti mano odai? What would you recommend for Boda to use at home? For her? Oh, definitely I would recommend her maybe to use hydrogel and azelac 4 to 25. Taip, tai hidrogelis ir azilainas. Cosmo Clear as a cleanser. Cosmo Clear kaip prausiklis, nes yra rūgščių. Okay. Acno complex or acno solution. Akno complex arba akno solution. The medically mask. Medically kaukė. And also retinol would be good for her. Ir taip pat retinolis. Because retinol will also not just be anti-aging, but also increase the cell turnover to avoid pores from clogging, and has a 1% has a positive effect on the sebaceous gland sebum production. Taigi retinolis taip pat būtų rekomenduojamas namuose, nes 1% retinolis jau jisai veikia netgi sebumo reguliavimą, tai labai gerai yra aknės atveju. Yeah, or she can also use double fight. Yes, double fight. Where in double fight she has actually azelac and hydrogel in one. Taigi taip pat būtų rekomenduojama double fightą naudoti, nes ten yra azelaino ir hidrogelis, kaip 2 ar ne atskiri produktai, tai double fight. So we have something like this as double fight, okay, with a receptacle A and B, where we have 2 products in this. Taigi nūnai yra tokie 2 produktai. Mes turim double white, kuris yra skirtas pigmentacijai ir antioksidantas, ar ne, bet taip pat yra ir double fight, tokios pat išvaizdos, kuris yra skirtas būtent aknei, tai labai gerai būtų šiuo atveju priežiūrai namuose. So in double fight you have actually our hydrogel, intensive hydrogel with lactic acid and salicylic acid, and azelac 4 to 25. Taigi double fight mes turime A ir B žingsnį, tai yra azelaino 20% ir taip pat mes turime intensyvų hidrogel, kuris turi pieno rūgšties ir salicilą ir pH yra 3,5. Ir buvo nusausintas veidas ir buvo uždėta salicilo rūgštis, tai SPL20 visam veidukui. Tai buvo vienas sluoksnis ir kaip jūs jaučiatės? Gerai, vieną jaučiu. Tai 1 balas iš 10, šiek tiek ar ne diskomforto, bet tai tikrai yra labai normalu. Okay. So we'll send our patients home after the salicylic acid. We will not apply anything on top of it because I don't want to neutralize the effect
the effectiveness of the salicylic acid. She should not wash her face at least for 6 hours now. Taigi po salicilo rūgšties tikrai jos nereikia neutralizuoti ir mes pacientą paleidžiame į namus, kad jis nusiplautų ar ne rūgštį bent jau, kad išlaikytų apie 6-8 valandas. The only product she should probably use is of course a sunscreen, and at this stage it's also important to make sure she's aware of wearing a sunscreen. It's important. We are also going towards more sunny days now. And remember, UVA goes also through glass, so even when she's driving in the car or sitting somewhere, UVA comes actually through it. So Brush and Go would be the best sunscreen to use, not the white, not the multivit. Okay, go for Brush and Go because we don't want to neutralize the salicylic acid. Taigi šiuo atveju, kadangi buvo naudota salicilo rūgštis, geriausias atvejis, geriausias pasirinkimas tai yra Brush and Go šepetėlis su SPF 50. Niekada neturėtumėte užmiršti ar ne savo klientui aplikuoti SPF, nes tai yra apsauga nuo ultravioletinės spinduliuotės, nuo UVA, UVB ir nesvarbu, ar klientas važiuos namo mašinoje ar nebus, ar sėdės namuose, ar ofise, nes saulės spinduliai patenka ir pro langą, tai visada yra reikalinga SPF apsauga. Tai šiuo atveju trenerė pasirinktų Brush and Go, tikrai ne kremą, nes nenorime, kad salicilo rūgštis būtų neutralizuota. Taigi Brush and Go šiuo atveju yra geriausias pasirinkimas. Okay, she's finished now. Thank you for trusting me, being my model. Taigi baigiame procedūrą. Ačiū modeliui už pasitikėjimą. And we can do another procedure without the Triple MCH. We still have a little bit of time if you want to.